Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje laida Nauja diena. Seimas pritarė rinkimų kortelės mažinimui nuo 5 iki 3%, iš biudžeto toliau dingsta ir pajamų ir išlaidų eilutės. Apie šalies aktualijas kalbamės su apžvalgininku Rimvydu Valatka. Gerą dieną. Labą dieną. Jeigu prezidentas nevetuotų sprendimo dėl rinkimų kortelės mažinimo, jūsų nuomonė, kiek partijų pretenduotų patekti į Seimą vietoj to, kad nepatektų? Na, gal šiuo atveju svarbus ne pats skaičius partijų, o kiek tos papildomas partijos atsivestų žmonių. Tarkim, aš spėjau taip, kad Seime, na, papildomai ribinių asmenybių arba užribinių asmenybių būtų kokios 7-8 kaip minimum. Tai reikštų, kad formuojant vyriausybę galėtų būti tokia pat situacija, kaip kad būdavo iki tiesioginių mero rinkimų, kai žmogus arba partija turinti vieną mandatą, tai yra vienas žmogus, galėdavo tapti rajono meru. Nes kitaip susitart nebūdavo įmanoma. Tai... Tam, kad gautum valdžią apskritai, tau reikėdavo to vieno žmogaus ir galėdavo jam atiduoti viską. Tai dabar įsivaizduokit, kad tarkim koks nors... Ir, pavyzdžiui, man bjauriausias dalykas yra iš viso to, ko ne, apie ką nekalba net politologai, tai, kad Rusų aljansas, jeigu taip jau atsitiks ir prezidentas nevetuos to įstatymo, tai Rusų aljansas dabar jau galės eiti atskirai nuo Tomaševskio partijos. Nu ir įsivaizduokim, kad koks nors Titovas, kuris už partizano Vanago šmeižimą yra nuteistas, koks nors Titovas galės tapti, tarkim, krašto apsaugos ministru tokiai vyriausybei. Tai, na, šiaip jau bent kokiu ministru būtų pakankamai dramatiška, ar komiteto pirmininku. Bet aš manau, kad tokia partija, kuri veda tiesioginės derybos dėl paramos su Rusų ambasada, jos veikėjai, tai aš manau, kad jiems reikės tokių kertinių postų. Nu ir įsivaizduokim, kaip atrodys tada Lietuva NATO, kaip atrodys Lietuva savo sąjungininkų akysė, tai iš esmės va tie politikai, kurie šiandien ne tik balsavo, ir tie, kurie registravosi balsuoti, tai pavyzdžiui, didžiausias šmikis, man atrodo, Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, kuris įsiregistravo balsuoti, jeigu jis būtų nesiregistravęs balsuoti, to įstatymo nebūtų buvę. Kitaip sakant, Pranckietis matyt bando tiesti tiltus Karbauskiui ir Puteikiui, bando prisigerinti kažkaip tai, na ir pakiša Lietuvą po dalgiu. Kaip galima paaiškinti iš tikrųjų, kodėl Seimo pirmininkas taip ėmė ir pasielgė? Na, kad Karbauskiui tiestų tiltą turbūt sunku įsivaizduoti, gal jis turi interesą su kažkokiam susietą smulkesnėm politinėm jėgom? Na, kaip ten sako, vilka maitink, nemaitinės, o jis vis tiek į mišką žiūri. Kas yra Viktoras Pranckietis? Viktoras Pranckietis yra tas pats valstietis. Skirtumas tik toks, kad Širinskienė nesusipyko, o myli Karbauskį, o Pranckietis dėl kažkokių tai priežasčių susipyko. O esminio skirtumo, tai aš tarp jų nematau. Kaip šioje vietoje turėtų, galėtų pasielgti prezidentas? Jei prezidentas yra valstybės žmogus ir galvoja apie Lietuvą, prezidentas turi vienareikšmiškai tokį chaosą siūlantį ir netgi problemas su sąjungininkais keliantį įstatymą vetuoti. Čia galima dar turbūt prisiminti, šiek tiek grįžtant atgal 2000 metų Seimo situaciją, ar ne? Tada buvo labai nemaža, nepaisant to barjero, kad jis buvo kitas, parlamento fragmentacija ir ten vyriausybė neišsilaikė Rolando Pakso labai ilgai. Jeigu neklystų, dauguma turėjo po rinkimų 72 mandatus, na gal kartais 73, bet iš tiesų tai buvo labai riba tokia. Na ir užteko, kad Paulauskui nusibodo dirbti su Paksu ir ta vyriausybė tą pat akimirką ir griuvo. Ramūnas Karbauskis, reaguodamas į prezidento skeptišką pasisakymą, kol kas jis nepasakė aiškiai, kad vetuos įstatymą, bet sureagavo nekaip, sakė, kad tai skatins chaosą parlamente. Ramūnas Karbauskis į tai replikavo, jog reikalaus argumentų. Kaip tai gali atrodyti? Man regis, kad mes jau seniai turėtume nekreipti dėmesio į Ramūno Karbauskio kalbėjimą. Žmogus kalba beleka. Ir apskritai sako, na, apie tokius žmonės, kad pirmą
pasako, paskui galvoja. Man atrodo, kad Karbauskis yra iš tų žmonių, kuris pasakęs net ir negalvoja, ką pasako. Jisai šneka beleką ir keista, kad jo šnekėjimą nu, vis daugiau kreipiamas dėmesys yra. Kuo jo reitingai yra mažesni, kuo labiau krenta, tuo daugiau jį kreipiamas dėmesys. Šiandien prajuokino labiausiai Delfi LT antraštė. Karbauskis pasakė, kuris buvo gimimo diena. Apskritai, nu, daugumai žmonių, turbūt net ir Karbauskio šalininkų, yra dzin, kuris buvo ta gimimo diena. Jeigu jau taip sureikšmino savo gimtadienį, tai gal nereiktų į tokį, na, tokį pasipūtelį, keistą vaikiškų kompleksų turintį žmogų kreipti dėmesį. Kalbant, diskutuojant Seimui apie šitą rinkimų kartelės mažinimą, kaip vienas iš argumentų, buvo naudojamas skaičius 250 tūkstančių žmonių, kurių balsai lieka už tos kartelės ir vėliau yra perskirstomi kitom frakcijom. Jūsų akimis, kiek tai yra problema? Tai yra nulinis argumentas. Tokių argumentų iš lubų galima daug nuraškyti. Tai tie 250 tūkstančių žmonių mato apklausas kiekvieną mėnesį, kiek už kurią partiją balsuos. Ir, tarkim, balsuodamas už partiją, kuri, nu, tarkim, 5 metus neperlipo daugiau 1-2%, na tai arba aš balsuoju žinodamas, kad mano balsas nieko nereiškia, arba aš esu tiesiog kvailas. Tai aš galvoju, kad mes apskritai į kvailius kreipiam per didelį dėmesį. Lietuvai būtų geriau, kad jį pradėtų kreip dėmesį į protingus žmones. Na, sakoma, kad išgirstas kvailys geriau negu neišgirstas kartais, taip. Nu, jeigu mes... Išgirstas, suprastas, paglostytas ir taip toliau. Jeigu mes svertintume Lietuvos viešąją erdvę, tai man atrodo, kad keista kartais atrodo, kad koks protingas žmogus su protinga fraze dar išlenda, nes dabar yra tikras kvailių metas, jų pjūties metas. O apskritai, dar baigiant apie šitą įstatymą, matot, kažkokį randat savo atsakymą, kodėl 3%, nes buvo 4 siūlomi, gal 2 būtų geriau, 1,5%, iš vis nebūtų kartelės. Tai vienintelis paaiškinimas yra, kad tiek gaus toks veikėjas kaip Naglis Puteikis. Tai pagal save jisai nusibrėžė, pagal save ir privertė savo partnerius priimti įstatymą, nes šiaip jau logiškiau būtų buvę apskritai nuimti tą kartelę, o kam jį apskritai reikalinga dar? Socialdemokratų darbo partija dar turbūt buvo ties riba, bet pagal paskutinius reitingus jau tik tai 1,6%. Na, iš tiesų, Gediminui Kirkilui net ir Dievas jau nebegali padėti, nes čia kaip tam anekdote, kur ten vardyje, Dieve, tu man nepadėjai, tai Dievas sako, nu, po galais tu bent loterijos biletą būtum nusipirkęs. O toks Naglis Puteikis, kuo jis svarbus šitai vietoj? Na, jis yra nieko nesvarbus, jis yra toks užirbinis politikas, tokių daug kaip Gražulis ten ar panašiai, bet šiuo atveju svarbus yra Karbauskis, nes Karbauskis kažkaip tai sugalvojo, kad jam reikia Puteikio, ar ne, buvo toks Juozo Baltušio apsakymas, valiusiai reikia Alekso. Nu, čia yra kaip meilės ir sekso reikaluose. Kodėl reikia, nieks nežino. Ir čia argumentai jokie nereikalingi. Nu, tiesiog Karbauskiui reikia Puteikio. O paskui paaiškės... Kovai prieš korupciją, sako, paskui reikia. Paskui paaiškės, jo, pats Karbauskis yra tas kovotojas su korupcija. Varinėjau nešvarę rusišką salietrą, gaunu perimti rusiškų kombainų prekybą ir vaizduoju kovotoje su korupcija. Ir jis man parodė, kur tas Puteikis, ką nors nuveikė kovoje su korupcija. Tai kol kas pats didžiausias korupcinis įstatymas turbūt yra kartelė nuleisti iki 3%, reiškia, kad korupcijos būtų daugiau. Kągi, netrukus pratęsime dabar laidoje Nauja diena. Trumpa pauzė, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena ir pokalbį su apžvalgininku Rimvydu Valatka. Pone Valatka, baigiam
kalbėdami apie rinkimų barjero sumažinimą ir Gitanas Nausėda spėjo pareikšti, kad iki 4% mažinimų ir iki 6 koalicinėms jėgoms galbūt pritartų. Ką reiškia toks pareiškimas ir to 1% stumdymas pirmin atgal? Spėju, kad prezidentas vetuos šitą įstatymą, gal netgi Seimui pateiks siūlymą va tokį, kaip dabar sako, bet tada gali būti taip, kad daliai tų, kurie dabar balsavo už 3%, praeis noras turėti 4%, nu, tarkim, Kirkilui apskritai ir jau bebrams, koks skirtumas, ar tu nepraeisi pro 3, ar nepraeisi po, tu prasme, ar nepraeisi pro 5 ar pro 4. Vartų dydis jau nebeturi reikšmės. Tai sakyčiau, kad galbūt šitoje vietoje dar protas gali triumfuoti. Na, bet Gediminas Kirkilas, netraukdamas 3, buvo entuziastingas projekto rėmėjas. Tai kaip ten, viltis miršta paskutinė ir kuo vilties yra mažiau, tuo kartais žmonės labiau vilėsi. Matyt, taip sukonstruotas žmogaus gyvenimas. Apskritai, kalbant apie tos norinčius ir nenorinčius, Seime 71 registravusi buvo 60 balsuojančių už. Ar tai, ką nors sako apie galimą balsavimą už biudžetą ir valdančiosios koalicijos sudėtį? Na, aš sakyčiau, kad gal ne visai taip, vis dėlto šito įstatymo svarba yra niekinė šiaip jau. Jo tik griaunamoji galia yra didesnė chaoso prasme, o biudžetas vis dėlto yra pagrindinis šalies pagrindinis metų įstatymas, kurį priima Seimas, ir žmonėms, kurie daugmaž priskiria save prie Seimo daugumos, tiesiai arba netiesiai, na, nėra prasmės komplikuoti savo gyvenimą ir balsuoti prieš biudžetą, susilaikyti ar neateiti į balsavimą, tai aš spėjau, kad biudžetą vis tiek priims. Kalbant apie biudžetą ir jo sąsają su koalicijos sutartimi Liepos mėnesį sudaryta, teko ją perversti, ten keletą momentų galima pacituoti, kad kalbėta apie Lietuvos socialiniai politikai skirtų išlaidų nuoseklų didinimą ir dėl jo 2019 metų rūdienį turėjo būti pasirašytas partijų susitarimas dėl mokesčių sistemos tobulinimo. Tokio dalyko nėra. Tada buvo kalbama apie viešojo sektoriaus valdymo išlaidų mažinimą 15%. Valstybės tarnautojams išaugo atlyginimai, bet apie tai, kur efektyvėjo tas viešasis sektorius, biudžete kalbų kaip ir nėra. Ir yra kitų punktų, kur tik tai nebent užregistruoti įstatymų projektai, bet jie nėra niekur pasistumėję. Vaiko pinigai, kurie buvo viena iš esmių koalicijos sutartyje, irgi didės lėčiau, negu buvo tartasi. Ir ta sutartis vykdoma pakankamai vangiai. Kokiu pagrindu tokiu atveju galime teikti, kad yra koalicija? Na, aš jau norėčiau sakyti, kad o ar koalicija yra, nes iš pradžių jį buvo pasirašyta tarp partijų. Paskui nuo partijos tvarka ir teisingumas atkrito visi išskyrus Žemaitaitį ir buvo sutartis tarp partijų ir tarp vienos frakcijikės naujos. Taip, tuomet dar iš pradžių Žemaitaičio parašas ten buvo. Paskui buvo balsavimas dėl to, kad būtų išmestas Seimo pirmininkas Pranckietis iš posto. Ir Karbauskio investigacija nustatė, kad čia ta frakcija blogai pasielgė, ji tarsi buvo išmesta, bet ji tarsi yra. Man atrodo, kad kaip nėra tikros koalicijos, taip ir ta sutartis yra niekinė, ar ne? Tai kas ją pasirašė? Žmonės, kurių galbūt nebėra, kurie kažko norėjo, kažkaip yra, tai jeigu jau dabar ne tik politikos apžvalgininkai, bet ir ekonomistai kalba, kad tokio chaoso Seime nėra buvę, tai iš tiesų kalbėti apie dokumentus, kurie pasirašyti vasarą, nebėra jokios prasmės. Na, bet kita vertus, postai padalinti egzistuoja? Tai postai yra vertybė, kaip čia pati iš savęs, daiktas savyje pagal Kantą, ar ne, tai daiktas savyje visada veikia. Vaiko pinigai
Pakalbėkime apie juos. Buvo pažadų iki 70 eurų didinti universalią išmoką. Dabar ta universali išmoka didės nuo Liepos bus 60 eurų. Nuo sausio pirmos iki 90 eurų socialiai pažeidžiamoms šeimoms bus mokami vaiko pinigai. Nuo Liepos pirmosios ta suma didės iki 100 eurų. Ar jums ką nors sako datos šiuose sprendimuose? Datos yra pritaiktos rinkimams, tik tai tiek, kad na, šitie skaičiuotojai rinkimo finišo tiesiosios su chronometru skaičiuojantis, kiek jie pagerins savo rezultatą, ar ne, šimtųjų sekundės dalių. Jie nesupranta vieną dalyką, kad visi kiti mokesčiai, kuriuos jie žada įvesti ten bankų, prekybos centrų, taršių... Jau lygintų nebežada? Nu, arba žada vėliau? Ten vėl nežino, kažkas bus, arba tarkim individualios veiklos ten nuo 60 iki 90 sodros apmokestinimo riba keičiasi. Tai ta prasme gali būti taip, kad tie žmonės, kurie Liepos Nu, Liepos pirmos, reiškia, jie gaus kažkur tai rugpjūtį tik tai, ar ne, 10 ar kiek ten eurų daugiau, tai jie suskaičiuos, kai jie bus išleidę 20 ar 30 eurų papildomai kiekvieną mėnesį duonai ten degalams, vat, akcizai, ar ne, tai akcizai didėja, tai degalai brangsta, vynas, alus brangsta, duona, reiškia, dalykai brangsta, tai turbūt, kad chronometras nieko nebeparodys. Paaiškės, kad tavo rezultatas liko toks, koks buvo. Apskritai tie bandymai pažerti pinigų prieš rinkimus, kurie buvo šiek tiek prislopę, bet ypatingai ryškus dabar ir buvo 2008 metais. Iš tų metų patirties turi ir kai kurie dabartiniai valdančiosios koalicijos nariai. Ar apie tai reikėtų galvoti politinėms partijoms, net jeigu jie galėtų maksimizuoti tai, ką pažiūrė tiems rinkėjams ir netrukdytų tam nei mokesčių atmetimas, nei dar kas nors. Žinote, aš sakyčiau, kad lyginti su 8 metais yra labai neteisinga, nes šiuo metu, kad ir kai būtų kažkokia dauguma yra, o tada buvo jau dviejus metus veikianti mažumos vyriausybė, kuriai buvo įsipareigoję padėti opozicijoje esantis konservatoriai. Ir tuo metu, bene daugiausia pasiūlymų, kaip padidinti vaiko pinigus, mamų, neštumo ir vaiko priežiūros atostogas ėjo iš opozicijos. Ir ta prasme, tuo metu mažumos vyriausybė iš principo nieko kito negalėjo, kaip tik tai pritarti tam, nes priešingą atveju būtų griuvusi. Tuo pat metu ir pačios veikėjai irgi siūlė visokių padidinimų. Tai šiuo atveju, man atrodo, yra priešingai, nes vyriausybė, na, kad ir kokia keista ir jokinga jį būtų, be premjero svarbiausio įstatymo priėmimo metu, vis dėlto vyriausybė kartelę vis nužemindavo, nuleisdavo ir sakydavo, ne, nebus, ne, negausim, ne, neduosim ir taip toliau. Tai lyginti su 8 metais galim būti nebent ta prasme, kad turbūt labai daug Seimo daugumos narių norėjo viską pasididinti taip, kad juos padidintų iki kitos kadencijos. Tai čia pats juokingiausias dalykas, nes naujas tiek biudžetas yra maždaug ten 10 milijardų kažkur tai sutrupučio valstybės, tai reikėjo pradžiai pačioj daugumai susitart. Va šitą mes didiname, ne? O prie šito nekešam nagų. Kai nori padidinti 70-75 žmonės, ką nors padidinti ir išeina 2 milijardai ar 3 milijardai, tai aišku, kad niekam nepavyks. Reikėjo, tai prasme, va čia tas ir yra, kad Karbauskio klika, ta, kuri yra atėjus, ir pats Karbauskis nemoka pagrindinio dalyko, kuris yra ne tik tai politikų, bet ir verslė. Tartis ir susitarti. Aš, pavyzdžiui, dabar jau tvirtai žinau, kad tikrai ne Karbauskis, o jo tėvas buvo pagrindinis biznio kūrėjas, nes šitas žmogus apie derybas neturi jokio supratimo. Nes politikoje reikia derėtis. Tu man, aš tau, mes susitarėm taškas. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.